mano komanda jau ilgą laiką. Tai mano aistra ir iš viso mėgstamiausias turbūt dalykas gyvenime yra nueiti rungtynės, atsipalaiduoti, žiūrėti, sirgti, palaikyti. Tai tiesiog Žalgiris mano yra šeima. Bendrauti visada iš tikrųjų yra smagu, nesvarbu. Mes tokie pat žmonės kaip ir visi sirgaliai, todėl pasikalbėti, išgirsti jų nuomonės ir duoti keletą parašų ar atsakyti jų klausimus yra ir pačiam smagu. Malonu matyti Vilniaus Žalgirio visą gražiausią elitinę sudėtį ir mes tikrai džiaugiamės, kad mūsų bendarbiavimas su šiuo klubu tęsiasi. Vienas iš pagrindinių dalykų, ką mums pavyko padaryti, tai įgyvendinti seną Žalgirio svajonę, grįžti prie jų norimos uniformos, tai yra juostinės, žalia balta. Tikiuosi, kad ta juosta jam padės įgyventi jų didįjį tikslą papulti Čempionų lygos pogrupį, net ir tuo atveju, kad jie šiemet švenčia savo 70 metų jubiliejų, jos tai šiek tiek įpareigotų. Tai aš jiem linkiu kuo geriausios sėkmės, gražių įvarčių, trenerių gražių schemų, kurios ir atvestų mus į tą nuostabų futbolo pasaulio pergalių spektaklį. Aišku, smagiau tikrai yra dryžuoti marškinėlį, nes tai yra Žalgirio vis tik tas išskirtinis bruožas. Praeitais metais gal pripratome prie languotų ir žaidėme su jais, bet sakau, tikrai daug smagiau yra vilkėti šitos marškinėlius ir manau, tie marškinėliai ne veltui yra pažymėti 70 metų, kad jau Žalgiris gyvuoja, todėl šie metai turėtų būti sėkmingi, ne veltui marškinėliai dryžuoti.